tradicinė Azerbaidžano ambasados rengiama akcija Kraujas gyvenimui kasmet suberia šimtus žmonių ir primena, kad nesvarbu, kokios šalies piliečiai esame ir kokie mūsų religiniai įsitikinimai. Tapdami kraujo donorais galime išgelbėti žmonės bet kuriame pasaulio kampelėje. Ši akcija skirta įamžinti Karabacho regiono Chodžali mieste įvykusią tragediją, kai 1992 m. vasario 26 dieną čia tragiškai žuvo daugiau nei 600 azerbaidžaniečių. Mes nusprendėme atkreipti Lietuvos visuomenės ir žurnalistų dėmesį į šią tragediją, bei paskatinti nelieti kraują kariaujant, o dovanoti jį kilniems tikslams, gelbėti ir išsaugoti žmonių gyvybės. Ši graži tradicija gimė praėjusiais metais Lietuvoje, tačiau mes tikimės, kad ji pasklis po visą pasaulį. Akcija Teisingumas Chodžali tragedijai vyksta daugelyje šalių, itin daug dėmesio jai skiriama Europoje – Strasbūre, Briuselyje, Berlyne, Londone. Vėlėmės, kad ateityje ir kitos šalys pasieks mūsų pavyzdžių bei imsis rengti panašias donorystės akcijas. Labai dažnai kraujas asocijuojasi su žūtim, su mirtim, su nelaime. Tad pakeisti mūsų sąmonėje tą požiūrį, kad kraujas tai yra gyvybės šaltinis ir kol žmogaus organizme teka kraujas, tol jisai gyvas, yra labai teisinga ir labai prasminga. O lietuvių tautai, kuri išgyveno daug praradimų, daug žūčių, netekčių, okupacijų. Visada su atjauta norisi žiūrėti ir į kitų tautų netektis, praradimus, dalinę teritorijos okupaciją. Tad manau, ši akcija surengta Azerbaidžano ambasados, paminint tragiškus įvykius Chodžali, o kartu ir norint nukreipti mūsų mintis, kad kraujas gali būti kaip gyvybės šaltinis, sveikatos ir ilgo gyvenimo pranašas, yra labai prasminga ir labai teisinga. Tad su dideliu džiaugsmu galiu pranešti, kad tokie renginiai visiems politikams, visiems piliečiams, tiek Lietuvoje, tiek Azerbaidžane, tiek kiekvienoje demokratinėje valstybėje yra tiesiog būtini. Ši tradicija aukoti kraujo, prisiminti Chodžali tragedijos aukas jau tapo tradicija, nes jau antrą kartą darome bendrą renginį ir aš manau, kad reiktų tiesiog pakartoti, ką pasakė ponas ambasadorius Hasan Mamacada, jeigu norite lieti kraujo, tapkite kraujo donorais. Tiesiog, kad to nepasikartotų, mes turime tai prisiminti. Ir jeigu dar galėčiau pacituoti profesorių Landsbergį, kuris irgi sveikino susirinkusius, kurie nepamiršo ateiti paminėti šitą tragediją, tiesiog, kad žmogus žmogui turi tapti žmogumi pirmiausia ir kuo didesnė atjauta rodyti vienas kitam. Mes kaip kraujo centras, mes darome viską, kad ligoninės visada turėtų pakankamai kraujo komponentų, o to padaryti be žmonių pagalbos neišeina. Akcijos dalyviai taip pat galėjo pasiklausyti prancūzų kompozitoriaus Pierre Tunia parašyto kūrinio Chodžali 613, skirto šios tragedijos aukoms pagerbti. Jį atliko kvartetas vadovaujamas Azerbaidžano smuikininkės Sabinos Rakčejevos. Akcija Kraujas gyvenimui kasmet kviečia skirtingų pilietybių ir skirtingomis kalbomis kalbančių žmonės aukoti savo kraują ir saugoti kitų žmonių gyvenimus. Tai nieko nekainuojantis, bet neįkainojamas būdas ištiesti pagalbos ranką ir, vadovaujantis bendražmogiškomis vertybėmis, prisidėti prie taikos ir gėrio siekimo pasaulyje.